Sveikinu varžovus su pergale. Kaip matėte, didelis šių rungtynių rezultatyvumas, ko pasiekojo buvo. Didelis tempas buvo ir daug atakų. Be abejo, nesam patenkinti gynybą, praleidom 96 taškus. Pralaimėjom mūšį. Rezultatas 0-1, grįžtame į Panevėžį, bandysim revanšuotis. Treneri, kaip vertinat pasistumdymų šiandieną tarp žaidėjų? Ja, rungtynės svarbios, taip kad netrūko tos aštrios kovos, ko ir turi būti tokios rungtynės. Tas didelis tempas, kurį minėjot, jis palankesnis Lietuvos rytui, jūs norėtumėt galbūt mažesnio tempo krepšinėje? Ne, galbūt buvo žuvo toks žaidimo planas, aš nežinau, reikėtų jų trenerio paklausti, bet šiandien jie laimėjo, vadinasi, parankesnis buvo Lietuvos rytui. Donatas Trolis šiandien nežaidė, nors kaip rytoje servisą neblogai atrodė, viskas gerai, tiesiog pastatymis. Ne, jis yra šiek tiek traumuotas, yra pasitempęs raumenį. Nežinom, galbūt grįžt sekančiuose, gal dar sekančiuose. Simo gardai, kurį kaip geresnių ženklų šiandien sulaukite, vienas iš pozityvesnių galbūt dalykų šiuose rungtynėse? Nu taip, kaip minėjau, turėjom pasidarę rungtynių planą. Ir tai iš įtampos ar iš emocijų to plano nesilaikėm, galbūt pavargom. Bet be abejo, Simas sužaidė vidutiniškai gerai, bet play-offai norėtus dar geriau. Treneri, apie Žygimantą Skučą, ką jūs galvojate? Aišku, Žygimantas dabar yra pastatytas liaudies priešas numeris vienas, kad ir techninė pražanga, jisai reikia ant Žygimanto Janavičiaus, kodėl jam netliko perdavimo, teisės supranta, kad reikia ant jo ir duoda techninę pražangą. Manau, kad jau jis yra dėl tų savo vaidybos yra per daug gaudamas, bet nu, čia teisėjų darbą, tegu vertina specialistai, paprašysim, kad įvertintų teisėjų darbą, aš tegu vertina komisarai. Ar tai buvo vienas esminių momentų, kai teisėjai prišvilpė techninių ir buvo keturios baudos iš šalies metamos? Na, keli momentai buvom sulyginę. Be abejo, tai buvo vienas irgi iš tų momentų, kai perlaužėm rungtynės. Žuvai. Na, tikiuosi, kad žaisim su tokia pačia energija, kažkaip reikės atsistatyti, mūsų komanda yra vyresnė. Ir tikiuosi, kad būsim su tom pačiom emocijom, tik tai daugiau laikysime žaidimo plano. Toks rezervas, kad gynyba praleis 96 taškus, tai yra sunku laimėti.